A to jį norit pasidaryti? Taip. Suk. Arba žiemą varysim. Kas lūžo? Ai, nesulaužė, nei klijuotas. Čia reikia jį klijuoti. Gerai, čia aukštumė. Čia yra biciklis. Nu, tokio nedarysime. Per daug gal sudėtingas. Gerai, vaikučiai, dabar kiek jis yra? 14. 7 vaikai stuojate stalą, 7. Paskui kitai taip pasikeisime, visiems užteks. Bet 7 stuoj, paskui kitai po kiek vaiką. 7 stuoj, kaip pasikeisime. Mokytės pasakyti, kurie 7 stuoja, akitai palaukite. Kaukės aš noriu. Mes norim kaukės. Gerai, kaukės, kas kaukės žiūrės sėskit? Pas kaukės. O kas darės čia? Visiems reiks vis tiek, visi pas kaukės, mes visi darės. Kas kaukės? Tik pasikeisime. Kas neturi šiurinkimą? Visi turi 7. Taip. Va šį turi. Stok, jis tarp. Va. Gerai, pasimėte, ne? Jis gali namus pakeikti. Iš vieną galą pakeikti. Šį pilką tada apkeičiat. Ir taip ištraukite, va, kad laikyti bus kristalą. Duodat vienam. Duodat vienam. Gerai. Taip pat, turbūt pasirinant, tai kam duodame? Vaikai, kaip rodė, va taip, patraukite, va šitai, va paimk rankytę, paimk, va, už stalo, va, daug patogiau, va, įtrinkit. Taip, žiūrėk, kaip rodė, va šiaip, va, matai, iškart supratote. Dabar apsaugat, į pat nesitą duodame. Čia labai daug nereikia, dabar duokit sėdame. Į tą pusę, kurią trinės, reiks glausiant šitą, va. Ar tau suskyrus jo pakeisim? Lenda. Jeigu lenda, jis kaip sako? Nelenda? Parodai. Tu duokit kitą pakeisim, mes mūsų. Pasifuot galima atšyti. Ir mes sunkiai lenda, sakykit. Mane sunkiai lenda. Čia pavyzdys mokti. Nu visų dabar lengvai. Reikia vidun biškį į tą įvyklą, taip turbūt reikia. Ir va čia, reikia, čia truputį, va čia patėti. Paimti tą dar, kur patėti. Paimti, patėti. Kur čia patėti? Pas man jį daug išėlė. Nu? Pas man jį va tik išėlė. Nesvarbu kiek išėlė, svarbu sukas. Įlinda gerai, viskas svarkoj. Visiem įlinda? Nelenda. Nelenda, pažiūrėsim. Ar nelenda, tikrai nelenda. Va, matau kaip įlindu. Palauk, kaip tavo ratelis labai čia sunkiai sukas. Reikia. Viskas nekai. Va, tu kažką pradėsi skilutę, reiks įkyti šitą pagaliuką. Pasiruoškai, paskui išplaktų į kartį. Reikia tas ratelis vas susijungtų su to, va. Žiūrėk, vaikai, įkyšti reikia šitas, vieną žodžiu. Ir paskui į kartį. Įdavau splaktuką galvą, tik atsari, kad nenulaužtum tą degtuką, galvą splaktuką. Pamažuoti ir atsargi, kad nesulaužtų sėti. Nu, gerai, dabar tada paiksime. Ai, dar va per pusę perlaušę. Dar paimt perlaušę per pusę, pasidalinkit po pusę, dar. Va, su draugiai, pasidalinkit. Per pusę, per pusę gražiai perlauškit. Ir va čia lygiai taip pat paimk, ir va čia lygiai taip pat. Paimk. Jau paimk. Va, tau dukai. Tiesi šitą gal. Gerai, nesvarbu, jis pakrytas, bet gerai. Va, šitą aš būtų, nu, plakuką pasiūrėjau. Bet prie pat dantelį būtų.
Šitaip. Nu. Šitaip. Panašiai, va tas, va tas skalutė, va šitaip. Va šitaip. Va taip. Jis dar būtų tokio būtų. Va. Gerai, va paleis. Bėž prilakyk šitaip, nu. Ar eisim žiemą? Žiemą, žiemą, bėg iš kiemą. Man tai ne. A čia tik eksponatas. Čia eksponatas jis. Nežinau, aš gerai kažkas nedėl. Va jums išėjo. Jeigu labai šalta, nebūtų iškišai tikrai. Ir ten ta, nebūtų.